kas jūsų akimis lemia tokį bambergo rezultatą turnyro lentelėj, galbūt kiek netikėta, kur ta jų žaidimo paslaptis? Nežinau, kaip ir kiekvienais metais, kiekvieną sezoną žmonės sudaro tas iš ankstinės lenteles ir komandai susiskirstymą. Praeitais metais irgi Bambergas nebuvo favoritai, šiais metais be abejo irgi, tai iš tikrųjų manęs tai nenustebino toks pasirodymas, nes komanda išlaikė tą patį trenerį, kuris kaip tik dirba savo darbą ir šiais metais jie turi ir jaunų žaidėjų keletą, ir patyrusių žaidėjų kaip Vikmanas, Niko Zizis, tai manau, kad manęs nenustebino jų rezultatai, o kaip bus rytoj, bus matyti. Koks yra jų žaidimo stilius, kokiais ginklais jie nugali savo oponentus? Tai manau, kad to užsivedimu komanda aktyviai ginasi, turi patyrusių gynėjų, kurie organizuoja žaidimą. Tai manau, kad ta patirtis ir puikus gynėjų žaidimas šį sezoną ir lemia tos rezultatus, kad Bambergas rikiuojasi greta mūsų ir turi 6 pergales. Tai reiškia, turbūt, kad ir jums ir kitiems gynėjams bus padidintas dėmesys gynyboje puolime? Tai be abejo, kai komanda šitaip gerai žaidžia, viskas prasideda, kai saika nuo gynėjų ir kai turi tokius patyrusius gynėjus. Tai viskas prasideda nuo jų ir bus labai svarbu tiek apsiginti prieš juos, tiek ir užpulti. Laukia 2 savaitę, 2 rungtynės, galbūt kažką kitaip dabar daro, bet išvengtumėt anų patirčių, kur antrasis rungtynės prasčiau sužaidumėt negu pirmasis. Nežinau, tu, kaip sakant, sviravimų neišvengsi niekada, bet dabar aišku, treniruotės nėra labai sunkios. Daugiau akcentuojame smulkias detalės, kaip stengsime žaisti prieš ateinančią savaitę ir dėliojamės tos niuansus. Pauliu, pačiam asmeniškai prie tą savaitę buvo turbūt ypatinga, pratestas kontraktas. Ką pačiam reiškia žinojimas, kad artimiausia ateitis bus Žalgiryje? Na, iš tikrųjų labai džiugu, kad klubas manim patikėjo ir leido man pasilikti čia dar ilgiau. Ir aš tikrai esu labai jam dėkingas ir stengsiuosi pateisinti visus lūkesčius. Per tuos 1,5 metų Žalgiryje paties akimis, kur labiausiai pasistebėt, patobulėjot? Na, manau, vienareikšmiškai pasistumėjo tos komandos mentalitetas, nes dabar važiuojame tiek į išvykos rungtynės, tiek namuose, visą laiką norim laimėti ir visą laiką kovojame iki paskutinės minutės. Ir manau, kad būtent tas mentalitetas ir tas visų žaidėjų noras laimėti kiekvienas rungtynės labiausiai pasistumėjo į priekį per šiuos metus. O pačiam asmeniškai, kur buvo paaugti labiausiai? Be abejo, aš visą laiką norėjau augti kaip žaidėjas nuo pirmų dienų, kai atėjau šitą komandą ir stengiasi įgyvendinti visus tiek trenerių, tiek klubo norus ir noriu paaugti kaip žaidėjas dar. Kai klube nebeliko dybos, to pačiam atsakomybės daugiau jaučiasi, kad tikimasi daugiau iš paties? Nežinau, stengiasi per daug apie tai per daug nemąstyti, kadangi jį nėra, turi aišku kiti žaidėjai kompensuoti, jo netikti. Manau, kad tai kol kas sekasi neblogai komandai, o aš pašaliniais dalykais stengiuosi kuo mažiau pats apsikrauti. Cbet.lt